Labas vakaras, mėly futbolo sirgaliai, Top Sport A lyga sveikinasi su jumis iš Kauno. Ir čia LFF Kauno treniruočių centre trečiojo turo susitikimas. Maiklas Tuikas, bet kartais gali žaisti ir dešiniajame krašte, na, o šį sezoną pradėjo kairiajame gynybos krašte, universalus futbolininkas, o dabar smūgis į vartus. Taigi, jeigu turite laisvą trečiadienio vakarą, kviečiame įsijungti LRT kanalą, o čia apmaudi Šarkausko klaida. Perdavimas ir įvartis krenta į Hegelman ekipos vartus. Davis Įkauniekas muša pirmąjį savo sezono įvartį ir tai yra pirmasis Šiaulių komandos augdami į antrojo turo rinktinę. Na ir Matas Vareika taip pat vienas iš lyderių. Dabar antrasis įvartis krenta į Hegelman vartus ir Įkauniekas. Na, tiesiog nesutramdomas Latvijos šiuose rungtynėse. Antrasis jo rezultatyvus smūgis. Ir jau 2-0 pirmauja svečiai iš Saulės miesto. Bandė spręsti situaciją Andrius Kerla, leido papildomą polėją, bet čia pavojus prie varžovų vartų ir muša pirmąjį savo įvartį Hegelman ekipa. Jeigu neklystu, ką tik aikštėje pasirodęs Joy Abdelis Kaderas. Švelnina rezultatą 1-2. 61 minutė jau rinkti bei stebėti klubų organizacinius veiksmus. Smūgis į vartus ir koks gražus įvartis krenta dabar į Šiaulių vartus. Patrikas Popesku lygina rezultatą 77 minutė. Šūvis pavydėtino tikslumo bei stiprumo. Užkrito ant kojos kamuolys Patrikui Popesku ir rumūnas tranzicija. Bėga šiauliečiai, Gabrielius Micevičius. Pražanga, bus kortelė kokios spalvos. Patrikas Popesku ir raudona kortelė rodoma rumūnui. Šalinamas jis iš aikštės. 82 minutė, ką tik suspindėjo tvirtas Lietuvos rinktinės kandidatas. Domantas Antanavičius provokuoja Petravičiaus pražangą ir šalinamas dabar jau Petravičius iš aikštės. Pagal raudonasias korteles lygybė 1-1, kaip ir pagrindinis šių rungtynių rezultatas. Kauniečiai pabėga Figuredo, Arkiomas Čedrai, jos smūgis virš vartų. Praskrie kamuolys ir taip aidi finalinis Roberto Valikonio švilpukas.